Sveiki visi, su jumis aš Daumantas ir šį kartą noriu jums parodyti, kaip paruošti motociklą artėjančio sezono pradžiai. Prieš išvažiuojant į gatvę reikia patikrinti keletą svarbių dalykų. Jeigu nespėjote pakeisti tepalų prieš žiemą, pats metas tai padaryti dabar. Prieš tai darydami, atidžiai pažiūrėkite, ar nėra prilašėję tepalo. Matuojant alyvos lygį, motociklas turi stovėti tiesioje padėtyje. Prieš keičiant tepalus, variklį reikia įšildyti iki darbinės temperatūros. Taip pat patikrinkite, ar akumuliatorius nėra išsikrovęs. Akumuliatoriaus įtampą pamatuosite testeriu. Jeigu akumuliatorius yra išsikrovęs, būtinai įkraukite jį. Nepamirškite patikrinti ilgųjų ir trumpųjų šviesų žibintų. Įsitikinkite, ar mirksi posūkiai. Nuspauskite stabdžius ir įsitikinkite, kad galinis gabarito žibintas šviečia ryškiau. Patikrinkite grandinę. Pažiūrėkite, ar ji laisva. Jeigu grandinė per laisva, įtempkite ją iki reikiamo lygio. Prieš išvažiuojant į gatvę būtinai išvalykite ir sutepkite grandinę. Pastumkite motociklą į priekį ir pastabdykite. Taip patikrinsite, ar stabdžių sistema veikia. Nepamirškite pažiūrėti, koks yra stabdžių skysčio lygis. Stabdžių skystis yra keičiamas maždaug kas 3 metus. Patikrinkite šakių plunksnas ir pažiūrėkite, ar nėra susikaupusio tepalo. Jeigu rasite tepalo, tai ženklas, kad reikia keisti priekinių šakių riebokšlius. Pažiūrėkite, ar nėra atsilaisvinusių varžtų. Po sezono tai dažna problema. Varžtai dažnai atsilaisvina dėl vibracijos. Dar vienas labai svarbus dalykas yra padangų slėgis. Jeigu slėgis nepakankamas, būtinai pripūskite padangas. Maksimali slėgio norma yra pažymėta ant padangų. Taip pat atkreipkite dėmesį į DOT žymėjimą. Šis skaičius nurodo padangų pagaminimo datą. Pirmieji du skaičiai nurodo savaitę, o likusieji nurodo metus. Padangos eksploatavimo laikas yra 4-5 metai. Jeigu jūsų motociklo variklis yra aušinamas skysčiu, nepamirškite patikrinti jo lygio. Būkite atidūs ir gerbkite vieni kitus kelyje. Gero sezono!